Kauno Žalgirio klubą pristato Ūkio banko investicinė grupė. Šiandien čia Kauno sporto halėje vieši išties ypatingi Žalgirio gerbėjai. Jie yra vieninteliai gerbėjų klubo nariai atstovaujantis net 4 kartas. Prosenelis dėl sveikatos problemų negalėjo atvykti, tačiau čia yra senelis, 2 sūnus ir anukas. Žinau, kad jūsų Kauno Žalgiriu sieja ne tik meilė šiai komandai, bet ir kai kas daugiau. Tai gal papasakosit? Ne tik su Kaunu, su Žalgiriu iš principo. Mūsų taip jau gavosi iš esmės istoriškai, kad senelis, prosenelis, kurio gaila šiandien nėra, jis Vytautas. Prosenelės vardas Birutė, tėtis Algirdas, tėčio brolis Kestutis, aš Mindaugas, čia Mantas ir Žygimantas. Tai mes taip su Žalgiriu jau nuo pat mūšio turim tam tikras sąsajas. Kaip dažnai visi kartu stebite rungtynes? Žinot, vėl tas pats. Tempas, judėjimas netoks, kaip būdavo. Tais gerais, tais laikais senaisiais. Tai žinot, na, kaip išeina, jeigu turim tą galimybę, aišku, stebim būtinai kartu. Kuris iš jūsų yra, na, pats emocionaliausias? Žalgirio gerbėjas. Nežinau, ką pasakyti. Gal Mantas? Ko gero Mantas. Nežinau, man. Labai įdomiuosi. Žalgirį skaitau labai daug ir beveik nepraleidžiu nei vieno rungtynių. Ar tai būtų LKL ar BBL, toliau Eurolyga. Tai vadinasi, tu galbūt labiausiai ir išgyveni dėl pralaimėjimų šios komandos? Nežinau, išgyvenam, tai manau, mes visi to lygi, nes visi labai mylim šitą komandą nuo pat vaikystės. Ir aš manau, visi labai skaudžiai išgyvenam pralaimėjimą. Aš manau, kad Žalgirio klubas tai yra tokia, nu, vertybė visos Lietuvos. Manau, kad vaikai tiesiog, vat, nuo vaikų darželio turi žinot, kas yra Žalgiris iš istorijos perspektyvos ir kas yra Žalgiris dar komanda. Šiuo atveju, jeigu atsižvelgiant tai, kad, na, jeigu teisingai viskas susidėliotų, tai jeigu mes sakom, kad 75% Lietuvos krepšinio sirgalių, jeigu iš 3 milijonų 75% palaiko Žalgirį, tai tegul kas dešimtas įstoja į šitą klubą ir mes biudžetais nenusileisim, o pranoksim ten tos didžiosios klubus. Tai čia vienas iš tokių praktinių dalykų, bet aš manau, kad tai galėtų būti realybė po kažkurio tai laiko. Šie Žalgirio gerbėjai yra tikri optimistai ir viliasi, kad jau kitąmet Žalgirio gerbėjų klubo narių skaičius perkops per 20 tūkstančių. Kauno Žalgirio klubą pristato Ūkio banko investicinė grupė.